Gerai, kad turiu šturmaną, kuris geras mechanikas. Varom, varom, žiūriu, vairo stiprintuvo nebėra. Sustojam pažiūrėti, žiūriu... generatorius diržas suplyšęs. O dabar tos mašinos, tai motoras nustumtas giliai, tai prieit prie diržo sunku. Tai Paulo rankas nusiplikė, kol pakeitė. Ir viskas, po to jau ką? Po to jau rėdėt. Vakar pasikalbėjau su dulkėm, šiandien gavom 10 kur daugiau dulkio. Gerai, kad apsilinkėm dar pirmas dvi fūras, nes kaip tik pajudėjom, iškart lyderių fūras atvažiavo, išsigaudžiau kopose, nes ten po to antroji dalyviam dulkės, tai būtų šakės. Tai va, dar viena diena, kurią reikia taip išgerti sultį, pamiršti.